Sveiki visi, aš Kestas. Jo. Aš vėl... Kaip čia, aš vėl paslydau. Žodžiu, esmė apie teleskopo pirkimą pranešimas. Tai... Senokai aš ten seku keletą tokių blogerių, ten Scott Manley, aišku, daug kas esat girdėję, yra dar vienas toksai mažiau į tą raketų mokslą, bet daugiau į astronomiją nukrypęs veikėjas, kuris vat, visokius tokius vat, rašo naujienlaiškius ir ten, kaip sakyti, nu jo, naujienlaiškis labai tinka ir ten apie viską yra, ir apie tas skrydžius, ir apie teleskopus, apie viską ir kažkaip mane vis kankino mintis, kad nu, reiktų kažkaip biškį pastumti šitą sritį ir man galbūt truputį ten pabandyti. Tai aš kažkada pasiklausiau slekę, gal kas turi žiūronus. Mane Marius patraukė per dantį ir sako, tai nusipirk kokį lievą teleskopą. Ir aš ten visas įsijungė man atmetimo reakciją, sakau, aš lievą nenoriu. Ir pradėjau brausinti, kad jam parodyt, va čia bus geras teleskopas, ir supratau, kad nieko nesuprantu, aišku, tuose dalykuose. Viskas ten gerai, nu, aš aišku, ten netaip naglai dariau viską. Patylėjau, nes žinojau, kad Marius potkina ir ten negalima girtis ten pas jį. Bet tiesiog iš to brausinimo kažkaip užsikabinau ir ten sužinojau, ką reiškia aperture, nu, reiškia diametras. Jo, tas šviesos priėmimo prisiminiau apie židinių nuotolį, nes nu, fizikoj buvau girdėjęs tos dalykus, ten kaip skaičiuojasi didinimai ir visa kita. Nu ir pabrausinau tuos pigius ir tada pradėjau brausinti nepigius. Ir žodžiu, čia aš turiu tokį savo tų paieškų, kur tas yra velnės. Laktojimas. Opa. Nu, aš pasidarau savo tokias atmintinės iš savo paieškų, kad paskui biškį, čia kaip indeksingas panašiai, greičiau susieškot. Tai šitas vat Fraser Cain, kur tos naujienlaiškis rašo, jisai ten irgi turi nuo savo teleskopą, daro tos virtual star parties ir taip toliau. Tai jisai pastovi, jeigu kažkas paklausė, koks teleskopas, tai sako, šviesos kibirą tau reikia. Ir viskas. Jie pigus. Paprasti ten, žodžiu, pabandymui ten tokiam vat, daug ką gali pamatyti ir tai aš iš pradžių, aišku, ir brausinau visą newtoninius tos teleskopus, tai vat vieni iš tokių, sakykim, tu pažiūrėsim, nu va, šitas daiktas yra 25 cm apečio ir jo ilgis ten 1,20 m. Tai va, tai aš ant jų labai varvinau selį ir sakiau, va čia šitas geras, nes aš 600 eurų čia normaliai viskas. Bet paskui pamatavau mašinos bagažinę ir supratau, kad ne. Kad nelabai čia gausis šitas fintas. Ir pačiu laiku supratau, ką? Jo, pačiu laiku aš sustojau, nes jau buvau nusiteikęs 600 eurų iš mest. Nes iš tų va, tokių entry level 600 su kapeikom gali nupirkti tą savame nusistatantį teleskopą ir aš jau ten buvau vos, nu, vieną variantą atradęs, beveik ten jau pradėjęs klausinėti, kiek čia kainuoja ar kiek kada atvešit. Man atrašė, kad čia kiek ten 4-6 dienos, tipo, aš žinai, atvežam viskas čiki. Beveik jau sumokėjau ir paskui galvoju, nu, tą dabiškį pabrausinsiu ir paskui pasiskaičiau ten... kaip vadinasi, ne instrukcijas, bet paskaičiu. Ne, blemba, kaip užkritų žodis. Pasiskaičiau, ką protingesni žmonės rašo. Nu, visokia ten, for beginners, tipo. Tai ten parašė, kad neveikia tos go-to ir labai ilgai, kol susiderini, tai
O, nu, pigios neveikia. Turi pirk brangia, kad jinai tipo, tikrai pagautų koordinatės, kad ten nebūtų jokių, nu, sakykim, pameta ten kokį nors žingsnį ir jis ten kosmosą rodo. Nu, tiesiog ne to žodžio prasme kosmosą rodo. Bet ne tą, kurį tu nori pamatyti, ta prasme, nes nu, ten labai mažai užtenka judesio, kad tu ten jau šviesmeščiais rodytum ne tą. Ten, pavyzdžiui, kokį nors tu nori atrasti dvigubą žvaigždę, o tau ten rodo tiesiog kažkokį tai makalynę, žinai. Tai va, tai numečiau tą opciją su, su šituo, su savame nusistatančiu, tada, va, iš fanieros tokia dėžėžinė gaunasi ir ant jos šviesos tas kyberas, kur yra dugne atšvaitas ir, tipo, va, šitaip. Nu ir truputį ten, tada truputį primažinau savo ambicijas, pagalvojau, kad gal pabandymui geriau mažiau išmest pinigų, nes aš galvojau, nu čia tipo nupirsiu didelį teleskopą ir pastatysim čia makerspace ir irgi darysim gal tuos LAN parčius, virtual star parčius, viską ten bus čia zeba, nes gali pajungti ten, sakykim, kamerytę, žinai, ir paleist kaip šitą, kaip mes streamą leidžiam nuolatinį, tai ten gali tokius temporary pasidaryti linką, kur gali kebar prisijungti ir, nu, ką tu nori, vat, pavyzdžiui, parodyti, ne, pasižiūrėti, arba kažkas parašyti kokį requestą, o ten atsisėdė kebra gali, žinai, arba patys nustatyti, arba, nu, ten su tuo nusistatančiu. Tai visus šitos numečiau, nes pabandymai gal per daug rimta, o apsistojau ties, tuo mes čia surasim. Arba nesurasim. Ople, ant stalo padedama. Stalinis teleskopas, jo apečio yra 15 cm. Židinio nuotolis 7 pm. Tai čia yra stalinis teleskopas. Ir kaina jau va, patys matot kokią. Tai čia lietuviai biškis sufeilino, ten pasiklausiau, sakau, kiek, kada atvešit. Nu, čia gal rūpjūčio mėnesį, pažiūrėkit kitus teleskopus, mes va, ten turim ir tokių ir anokių, gerai, aš pradėjau žiūrėti pas jūs puslapį, tai ten iš 20-30 pozicijų, gal 3 yra sandėlį ir tokios visas lievas, ten, nu, refraktoriai beveik visi ir ten ant tokių kojyčių, kažkokių tokių, žinai, aliuminio ten... 106 eurų karočio stovas, šita montuotė vokiška ekvatorinė, jo, ekvatorėl, ir dar teleskopas, už 107 eurų, nu, nesakau, ne, man šitas sandėlis netinka, aš iš tų brausinimų tokia buvau radęs vokiečių svetainė, tai ten per 3 dienas iš Vokietijos atsiuntė, nu, už tos pačius pinigus. Tai va, tai aš jį nupirkęs, turiu atvežęs, jeigu turėsit kantrybės šį vakarą pasėdėti, palauksim su temu ir jeigu bus geras oras, galėsim pažiūrėti. O ateičiai, iš viso šito sąrašiuko, yra čia visokių gražių variantų, bet aš kelis gal parodysim. Pavyzdžiui, nebūtinai turi būti teleskopas, nu jo. Nebūtinai turi būti teleskopas su ekvatorinė montuotė, nu, kuris į šiaurę žvaigždę nutaikytas. Nu, apie žemės sukimąsi ašį nutaiko ir tada tu gali sekti žvaigždės judesį, ne? Nu, bet kokio šviestulio ten, sakykim, kuris dar pats neėda papildomai. Tai ir vadinasi sekanti montuotė, tai ant tų darydavo su laikrodiniu mechanizmu seniau. O dabar, kai yra su motorais, tai galima nebūtinai tai daryti, viema šim sėkiai ir viskas, tai ant šitokių vadopsoninių, ant fanierinės dėžės uždeda varikliukus ir jie seka tuos šviesulius ir viskas ten šikiai, tik tai reikia, aišku, brangesnį pirkti. Tai va, kažkas panašaus, jisai susipakuoja, va šitaip va, nes čia yra, nu, ant tripų, židinio nuotolį išgauni stripais, tau nereikia tos tribos vežioti, bilė kokios, sustūmiai, susipakavai gražiai ir čia yra beros 25 cm ir ten metras kažkiek tai. Nu tai, ne, čia 200 variantas, aš biškį ne tą linką paspaudžiau, bet
esmė, kad jų būna iki 300 mm. Nu, va tokia triuba, susilankstantis. Nu, čia variantas. Truputį reikia biški spintos, sakykim, žemesnės, kad ant jos užkelt galėtum ir viskas. Ir visos bėdos išsisprendžia. Tai čia va, galbūt būtų kaip sekantis toks laiptelis, jeigu nori kažką tokio jau daryti, nu ne šiaip savo, ne viens pats, sakykim, jo. Va, tai aš šitą buvau išbrausinęs, bet truputį pagailėjau pinigų ir nusprendžiau, kad namuose biški dar per mažai vietas, kad galėtų. Pinigų, kaip sakyt, nu, geram daiktų negaila, bet nu, tiesiog vieta ir jo panaudojimo dažnumas, kaip pagalvoji, tai... Tiesiog taip. Tai va, žinau, ką aš jums daugiau parodyt, nu tokie, kaip čia pasakyti, honorary mentions, ne, dar galėtų būti tokie. Va šitas visai gražutis yra. Ant ekvatorinės montuotės. Ir didelė šita, tik maža montuotė truputį, jinai gali būti, nu, tokia biški nestabili, sakykim, tai. Nu, bet čia tas pats variantas. Kaip aš nupirkau, tik tai, kad yra dar plus tos kojytės, tai va 105 eurų damokiu, faktiškai, taip galim imti. Ne. Jo, yra, va, sakykim, šičia, va, kur yra okuliaras, ne, ten statusi perėjimas tos, kok tau reikia, nusipirti, visko yra, prasme, čia arba 1-2-5 colio, arba bus 2 coliai, ir tu pagal tai yra pirkt perėjimai, nu, tik tai kamera turi nebūt ten kokia nors, nežinau, labai jau specifinė, kad, nu, jinai tiesiog, kad priimtų tą perėjimą ir viskas, nu, bet šitą išsibrausinė ir visio, nu, iš anksto, kaip sakyt. Apie astro fotkinimą aš, aišku, būtų labai smagu, bet kažkaip šį kartą nustumiau šitą temą į šoną, nes tada, nu, tai nepasibaigiantis dalykai, jeigu tu vis keli savo kartelę aukštyn, žinai. Tai va, tai... Jo, ta prasme, su labai ilgu išlaikymu turi, bet, nu, čia jau prasideda, ne, ar tik... Va, taip, ir gausis tiesiog blyną tokį, šviesos ir viskas, tai aš, nu, atsakau, nusprendžiau, kad greičiau, paprasčiau, negu kad paskui ten įmest ten kokį 1000 eurų ir gailėtis, žinai. Nes tiesiog nusipirkai, nes neišmanydamas bileką, nu, dar kokią, honorary mention. Tai... Nu, kažką panašaus gauna, bet vis tiek su filtrais geriau padaro. Čia faktas. Čia yra gauta montuotė. 1100 rūriko. Galima, aišku. Nuvarai niekur, mašinai sėdė, kad žiūri tam. Tau nereikia sėdėti pačiam. Hebra, ten, nežinau, kaip ten viskas vyksta ir kodėl jiems ten nesulaužo tų šitų jų pastatų, bet nuvaro į dykumą, pastato trobikę su nuvažiuojančiu stogu, ten padeda, supranti, teleskopą ir viskas, sėdi namuose, žinai. A, noriu šitą pažiūrėti. Ant klavos, žinai, koordinatės, ten tas, nu, susivažiuoja, žinai, ir pasėdi kokią minutę, krepšt tau fotkę ir viskas, ir visa astronomija. Šiais laikais daro šitaip. Ir tu gali, sakykim, susimokėjęs pinigų, arba netgi biškį pabrausi, nu, biškį padaręs kokios tai paieškos netgi na chaliavai, gaut laiko tokio va teleskopo ir
Nu, gali prisijungti prie Virtual Star Party kažkur tai pas kažką tai ir paprašyti tiesiog, žinai, va parodykit man Saturną, visi ten tie, žinai, astronomai jau tie daugiau matė dar ant Saturno, bet nu, jie parodo, žinai, ir viskas, o, kaip gražu, real time Saturnas, nu, smagu, aišku, žinai, ten. Jo, ten rimtai, palaukit, žiūrim, ar čia šitas. Čia 25. Jo, jo, nu, mano mintis kažkada buvo tokia šovusi, kad būt galima pajungti, kaip, nu, padaryti tokį kaip bendrą teleskopą, kas nori, kada nori, prisijungia, prisilogina ir, nu, paprašo, kad tas ten atsisuktų kažkur, tai, žinai, ir... Nu, jeigu šitas newtoninis teleskopas ne visai gaunasi, nes viskas ten taip pusiau, nu, invertuotas vaizdas, ar tai apverstas ten, ten gudriai vakar bandžiau žiūrėti. Jo, yra lėšiai, kurie apverčia, gali nusipirkti ten gan nebrangiai kainuoja, tas... Nu, bet tu turi šviesos, žinai, šitiek, tai tau gal kaip ir netai svarbu. Taip ir vadina, light bucket. Tai va, apie teleskopus gal šitiek, mes ten, žinai, galima daugiau aš čia jums tikriausiai nieko rimtų nebeparodysiu. Prie sleko prisijungsiu ir, tai va, man, aš siuntą pasiėmiau vakar ir turėjau dar nuvežti šeimą į sodą ir užmigdyti vaikus, tai vaikai kaip užmigo, aš išsitraukiu, buvo su teme. Tą teleskopą iš bagažinės, tai jį aš sugebėjau susidėti tamsoj. Ir va čia vaikų atrakcijų aikštelytė ir aš ant jos pasidėjęs žiūrėjau į minulį, karo čia. Tai va, tai čia yra 30 kartų didinimas su 25 mm okuliaro. Ir čia aš... Aš čia per juodas taškas, blemba man, nu kažkas jau lievai tikriausiai. Paskui pasižiūriu, žinai, ne per tą teleskopą, o tiesiai į minulį, o ten kuolas šitaip stovi. per vidurį vaizdo. Tai va, ką reiškia, ta prasme, didžiulis vamzdis, tai, nu, tu nulini daug visokių tokių, vat, nesąmonių ir tu gali, nu, vis tiek padoriai pažiūrėti, jeigu tu ten nesiki kažkokios tobulybės, žinai. Va čia yra su to pačiu telefonu, tas pats mėnulis, palyginimai. Aš tiesiog iš rankos prispausdavau prie okuliaro telefoną ir fotkindavau. Ir telefonas dar bando fokusuot, tai buvo respektas telefonui. Nes galvojau, kad jam ten susisuks smegenys ir jis ten nieko nepadarys, bet nu, pusė velnė. Ta prasme, čia yra ne tai, ką tu su akim matai, čia jau yra daug lėviau iš akies, tai daug gražiau viskas atrodo. Ir ta prasme, yra kraščiukai, va čia va kraštas, tai čia jau yra dėl to, kad minulis netelpa. Čia jau yra didinimas 80 kartų grubiai ir nebetelpa minulis tiesiog... į vaizdą. Ir kampas mažas truputį okuliaro. Čia 1,25 colio. Tai va, jeigu paimtum 2 colių, tada tilptų dar. Bet, nu, aš ten... Prie teleskopo buvo 2 okuliarai. Tai aš ten skaičiavau tos didinimus. Ir, nu, logiškas didinimas yra 6 kartai. Nuo... tavo diametrą, nuo apertūros. Tai pasidaugini, gaunasi 300 kartų yra logiškas didinimas, jau paskui šūdas gaunasi. Tai va, tai aš pasižiūrėjau, kad didinimas 80 su didesnė, tas didesnysis su pridėtais okuliarais, tai aš tiesiog dapirkau dar vieną tokį priedą, kuris 2 kartus padidina tai, ką tu turi su okuliarai. Tai 106 bus. Tai kaip pabandymui, o gavau tą, kaip ten,
nebeatsimenu, yra specialus pavadinimas tiems lešiams, kurie du kart didina. Ten du, tris kartus, penkis gali padidinti, bet tarp okuliaro kišasi ir tarp to... Ką? Barlau, va, va. Tai šitą radau už 10 eurų nupirkti tai ir nupirkau tas prie šitą teleskopą, nes ten patys pigiausi visi kiti okuliarai, ten sakykime 6,3 nori nusipirkti, ne, žydinio nuotulio okuliarą 5 eurų iš karto. Ir taip, aš sakiau, na, taip, šiam kartui man užteks. Tai va, tai čia, aš dar net nebuvau šitą uždėjęs, čia yra 8 didinimas, jau aš pamačiau, kad ir taip netelpa man. Ne, vis tiek nerasi, ta prasme, nu, ten, aš kažkada girdėjau, kad Hablas, jeigu atsuktas į minulį, jis vieno metro raišką berods mato, ar mažiau, dar netgi netiek tiksliai, 10 gal metrų, nu, ten, kad netikėtai lievai jis pasirodo, žinai, ten tas fotkas žiūriu, wow, čia kietai, jo, viskas yra. Nu, tai, tai esmė, kad patys kečiausiai teleskopai vis tiek nemato tų paliktų daiktų, ta prasme. Du kart. Taip. Taip, taip. Nu, bet ta prasme, kad tai yra kosmoso teleskopas, jisai negauna visų trūkžių, tai ten 2-3 kartus apatūros tai išlošė, žinai. Nu, čia tiesiog buvo toks kaip paaiškinimas, kodėl lengva yra pasakoti, kad mėnulį niek nebuvo, žinai, nes ta prasme mūsų technika neįgali nuo žemės tiek pritrauk, kad tu pamatytum, kad ten primesta šiukšlių, žinai. Kaip ką vežė, kaip ką paliko, aišku, šituos... Jo... Nu, taigi galėtum visus nusileidimo modulius faktiškai fotkinti, žinai. Šitie, kurie sukasi orbitoje apie mėnulį, šitie lyg tai yra rodė fotkės. Kažką ten pritraukia, plus minus. Vėžės, jo, tikrai matosi, bet... Nu va, čia yra su telefonu fotkinti. Taip. Tai čia, žodžiu, va toks mano testas, aš ten pradėjau 11:30, baigiau antrą, tai ir surinkt spėjau, manualą paskaityti ir dar pafotkinti. Tai va, tai šitiek, o nežinau, jeigu čia visi reikalai nukrypsi naktį, tada galėsim pažiūrėti. Ką ten jau tokio pamatysi, žinai? Skaičiavo, kiek langelių yra ventiliacijos protelių sėdelių. Nu, čia rimtai, ja. Čia testas yra kokybė. Jeigu matosi sėdelio langeliai, tai... Ja. Tai va čia tiek. Jeigu kam bus įdomu, galėsiu papasakoti, kad jeigu atsiminsiu dar kažką, tai nes man po kokių 2-3 mėnesių aš nieko nebeatsimenu, žiūriu tos savo sąrašus. O, kaip aš šitą radau, čia koks ofigienas daiktas. Tai taip būna, nes labai gerai dirba, žinai, smegenys su to, nu, atsikrato informacijos, kuri yra nenaudinga ir ten ramas greitai tik tai taip nėra ir ten kažkaip. Smegenys prisitaiko prie tų, žinai, prie, kaip girdėjau tokį išsireiškimą, smegenų protezai, žinai, ten, pavyzdžiui, užrašiai ir užmiršti, ką užsirašęs, ten, vat, kaip ir ši, čia irgi sąrašiuką susiformavau, šukt ir viskas, ir neatsimenu, nei kainų ten nieko, iš kiek laiko tas išliks, aišku. Tai va, šitiek, čia